Labą dieną, gerbimieji žiūrovai. Eteryje raudų siena. Šios dienos tema – santuokos ir šeimos likvidavimas per seksualinį įvairovę. Mokyklos ir darželiai vis labiau užtvindomi mokomąją medžiagą apie seksualinį įvairovę. Iš vienos pusės sąmoningai kuriamos vaikiškos knygos, kuriuose pasakojama, pavyzdžiui, apie karalių gėjų. Iš kitos pusės atsiranda taip vadinamas seks lagaminas, kaip pavyzdžiui Bazilyje, Šveicarija, kuriame be viso kito dirbtinių vyrų bei moterų genitalijų pagalba, žaidimo forma, vykdoma švietėjiška veikla. Tikslas – vaikai daugiau neturi savo mintise ir jausmuose orientuotis į šeimos, tėvas, motina, vaikas, paveikslą, bet į seksualinę bei lytinį įvairovę. Šiam nepagristam žulumui būtina nedelsiant duoti atkirtį.